Sveiki, Nissan gerbėjai. Čia bus pirmasis mano video logas, kuriame aš pamėginsiu sudokumentuoti, kaip aš tikrinu, kas nutiko šitam aserui. Ir mėginsiu jį sutvarkyti. Tai, žodžiu, jis atkeliavo iš ten kabančios mašinos. Nuvažiavau į Latviją ir prasidėjo misfairas. Ir ką aš kol kas atvedau, kad ketvirtas cilindras yra pilnas tepalo, nulis kompresijos ir visa kompresija keliauja į karterį, tai mano pirmas spėjimas būtų, kad čia yra problema su stumu, gali būti koks tai tarpžiedis skylės, gali būti arba tiesiog šlydytas stumas ir dar kažkas panašaus, tai pamėginsiu sufilmuot ir sumontuot, kaip aš jį visą išardau, defektuoju ir jeigu pasiseks ir turėsim dalių, tai nufilmuosiu, kaip rinksim jį atgal, nu bet first step first, tai reikės nusirdyti visą turbako pusę, nusirdyti visą čia iš priekio, visus škyvus, generą, elektrą, patinę, deiko koliką, čia iš galo aš viską nuardęs, ten buvo smagratis su sankva, ir tada reikės kelt dangtelį, kelt galvą ir žiūrėt, kas ten apačioje dedas, nu bet vis pirma reikia viską nurengti. Tai žodžiu, pirmas žingsnis bus nusilupti visą apatinę pravotkę, kur yra starterio, genero, tepalas lėgio, kažkur čia yra fiškė, kaip jums čia atsijungiama. Tokia. Viskas, aišku, tepalota, nes kažkokiu tai būdu sugebėjo iš tepalo filtro išleisti visą tepalą. Tai čia viskas dabar tiesiog mirksa teplė. Bet gal viskas gausis. Aišku, žodar ne kairą rankis. Bet kaip nors išeis. O, fuck. Ok, sekantis keliaus generas. Tai reikia atsukti čia. Atsukti čia apčioj, sunkiai matosi. Na, žodžiu, čia šitas varžtas. Ir jisai turėtų nusimti. Biški nusiradžiau daugiau ir keli pastebėjimai. Vienas iš jų, kad šlanga rėmėsi į kronšteiną, biški tokia pasilankščius. Na, bet atrodo ok. Bet kas man yra įdomiau, kad sandwich plate'as rėmėsi į varžtą, ir panašu, kad pilnai gali būti neprisispaudęs, nes iš tos pusės jisai yra visas tepaluotas, rebaluotas ir dar beleko. Iš tos pusės. Iš tos pusės jis iš viso remiasi varžtą ir panašu, galbūt netgi čia tarpas yra. Nu, reikės radyti žiūrėti toliau. Ok, sekantis keliaus lauk turbakas. Štuon koliko varžtai. Oil feedas, water feedas, water drainas. Atkeliauja su šita šlanga nuo šito nipilio. Viskas, aišku, einasi gerai. Tik tai vienintelė viržlė, kur yra ten. Ir prie kurios prieimas yra sudėtingiausias. Jinai atsisukinėja kartu su visa špilka. Nu, fantastika. Ok, turbakas off. Tarpinė irgi. Liko dabar intake'o pusę. Kolikas off. Vandens kanalai visi tuoj irgi bus off. Nu va, kolikas nuimtas. Aušinimo šlangos ir visi štuceriai galvo nuimti. Galim pasižiūrėti, kas per problemą su tepalo filtro housingu. Kodėl jis leido tepalo. Čia viskas normaliai. To šitą reikia nusukti ir pažiūrėsim. Nu, aišku, nebūtų tikras kinietis, jeigu čia nebūtų 26 galvos. Nu, bet teks sukti 27, ką padarysim. Nu, per didelių blogumų nesimato. Yra truputėlį žymių nuo varžtų, kuris įrėmėsi. Nu, pažiūrėjau, čia. Bet overall atrodo viskas normaliai. Bet reikia užsukti tepalo filtrą atgal. Kad nepribirėtų ardant.
Ir ardai toliau. Ok, voštuvų dangtelis out, aplink nieko nebėra. Sekantis keliaus grandinės tempės. Tada grandinė atsilaisvina, galima išimti velenus, šėmus velenus. Galima nulupt galvą. Exciting times. Ok, sekantis žingsnis yra velenėliai. Jas reikia atlaiduoti nuo kraštų. Į vidų, tada išimsim velenėlius, tada nukelsim galvą. Velenėliai out, kromslai, kompensatoriai ir dabar liko tik tai voštų reguliavimo šimai. Paskutinis. Čia yra intake'o ketvirtas. Hidrokompensatoriai, rocker armai. Ir čia yra tas galinis su grūvsu šimas. Toks. O kitas paprastas lygus. Tai va, galva išardyta, galva nukelta. Ir ką turim? Tame užtarpinė atrodo gerai, viskas tvarkoja, ketvirtas stumas žiūrim. Žiedas yra? Stumo nėra. Nu, kaip ir buvo įtarta stumas. Dėl kažkokių tai priežasčių. Išsilydė. Va čia prie pat krašto. Tai va, blokas beveik nurinktas ir visi stumai atrodo ok. Didelių detonacijos žymių kaip ir nėra. Pirmas, antras, trečias ok. Ketvirtas irgi neturi kažkokių labai didelių žymių. Tai visi keista, kodėl taip išslydė. O pats blokas, tai visur yra ledas, o vienintelis dalykas, kas yra blogas, tai yra šitos aliumo apnašos ant senelių, bet jos yra pakankamai nedidelės ir manyčiau, jos turėtų pakankamai lengvai nusivalyti. Tai yra tiesiog išsilydžiusio aliumo apnašos ant senelės. Ir čia ta vieta, kur blokas labai nedaug dėvisi, tai panašu, kad turėtų gal su honu nusivalyti, nežinau, čia duosiu motoristam pasižiūrėti, ką jis jie pasakys. Ir blokas šiaip overall labai geros būklės, matosi visos buvusio rebuildo hono žymės. Viskas atrodo labai fresh, niekur nėra jokių pažeidimų. Tai bloko net šlifuot nereikės, užteks tik tai nušlifuot galvą. Nėra jinai labai pažeista, matosi, kad ketvirtas cilindras va čia va šonuose, kur yra squish area. Biški matė detonacijos, bet visi cilindrai yra tokie, tik neaišku, čia yra iš dabartinio variklio, ar prieš tai, netgi prieš tai buvusio rinkimo tuo metu galbūt buvo tokios senelis. Nes šitas variklis jau pakankamai senai važiuojantis ir daug matęs. Tai viskas gali būti, kad ten išseniau. Visi kiti komponentai, kaip velenėliai, cam capsai, galvos tarpinė, atrodo viskas ok. Galvos tarpinė, aišku, šitoj vietoj tarp sluoksnių leisdavo ir visi SR šitoje vietoje būna apsišykę. Nu, bet čia jau firminis bairis. Tai su bloku toliau reikia išsisukti iš pilkas, bet čia statosi colinis šis tigrainikas, kas yra 4,5 mm, 4 mm per mažas, 5 per didelis. Tai reikės nuvažiuoti kažkur nusipirkti colinis šis tigrainikų komplektą. Ir toliau viskas čia nuardyta. Reikia nusilupti vandens pompą, škyvus, karterius, lupti alkūninius stumus ir tada žiūrėsim, kas toliau. Man kiekvieną kartą nusėmus karterį yra labai įdomu pasižiūrėti, kaip atrodo viskas iš apačios, nes kol variklis mašinoje, tai neįmanoma to pakankamai gerai pasižiūrėti. Tai man visada įdomu pasižiūrėti oil pick-up būklę, ar jis yra prisisiurbęs kažko, ar jis yra švariai dirbantis. Šitas turi tam tikrų mažų silikono atplaišų,
Bet čia visiškas smulkmena. Ir dar toks komentaras, kad šitas oil pickup'as savo tepalo paėmimo skylę ir šitą angą turi visiškai plokštumoj ir jinai yra lygi su karterio dugnu. Ir jeigu, pavyzdžiui, įdauži biškį karterį, tai gali būti, kad šitą skylę užsidengia pilnai ir tada gali gauti tepalo badą. S14 ir naujesni bent kemo ir panašus varikliai, S15, pavyzdžiui, turi va šitą įpjovą dar einančią iki vidurio iš šono. Tai jeigu tu visiškai pilnai užglaušinsi ir, pavyzdžiui, su karteriu uždaužęs, užblokuosi šitą skylę, tai liks abiejose pusėse po mažą skylutę tepalo paėmimui. Nu, bet šitą reikės pasikeisti ateity. Tai va, šitos vietos viskas atrodo normaliai. Dabar žiūrim, kad turim pačiam karteryje. Taip, tai... Čia kažkokie metaliniai dalykai, gali būti nastumo. Čia dar kažkas, čia tam tikros apnašos yra aliumo, tam tikros apnašos yra iš silikono, tai panašu, kad voštuvo dangtelį sandarinant galėjo patekti biškinę švarumų. Aišku, bus su magnetu patikrint, kas čia būtent yra. Aišku, šitas variklis buvo kažkada sudaužęs rokerį, tai gali būti čia jos senų atplaišų, reikės patikrinti ar jos magnetinės ar ne. Bet va tokios atlaužos ir kaip čia pasakinti šiukšlės karterį man pačios įdomiausios yra, nes reikia sugalvoti iš kur jos atkeliavo ir kas čia iš viso yra. Ir pasirūpint, kad daugiau tokių nebūtų ir sutaisyti tai, kas čia yra sulūžę, vėl nežino. Jis patikrėt, ar tai magnetinis. Dar kas labai man įdomu, tai šitie šratukai. Vienintelis dalykas su šratukais šitam variklė, tai yra turbakas, balbėrinis. Gareto GT2871R. Aišku, jis yra visiškai naujas, bet panašu, kad gali būti, kad jis nebus visiškai naujas. Nu, bet šitą visą dalyką reikia išvalyti. Ir toliau inspektant. Nu, apdžiau biškį bloką. Išsitraukti alkūnį reikės. Viskas kaip ir okie atrodo. Tik tai pagrindiniai indeklai truputėlį užvelti. Reikia išsimti alkūninę, išsukti alus kurterius ir pasižiūrėti, kaip viskas toliau atrodo. Ir vežti bloką remontuoti. Nu, viršutinės indeklų poras gerai atrodo. Be patinės labai nusidėvėjusios ir net supasi savo lankelėje. Tai reikės vežti, žiūrėti, kaip alkūninis laikosi ir gyvas, ir reikės drožti ir dėti remontinius indeklus. Nustumas tai įdomiai pradegęs. Viskas į tepimo kanalą nuėjo, į tepalinį žiedą ir į stumo vidų. Jis tipo kaip ir kiaurai nepradegęs, bet iki tepalinio kanalo pradegęs. Va čia visą kompresorį nukeliavo. Tai va. Čia yra tas sudegęs stumas. Čia yra kitas sveikas dėvėtas iš kito variklio. Mes kai rinkom tą variklį, tai jis buvo vienas atliekamas, tai dabar jisai keliaus į variklį. Tik pirmą reikia nuimti švaistiklį, tai išimt šitą C-klipą, išimt pirštą ir tada šimt švaistiklį ir perduot viską ant šito. Tik šitam reikės naujų žiedų. Nu, visiems kitiems stumams reikės naujų žiedų. Nu, viskas išradyta. Išimtas stumas. Nes taip gan įdomiai pradegęs į tepimo kanalą. Va čia šita maža skilutė. Į šitą vietą per šitą grevelį statosi skvirteris. Jis yra blokė. Jis išlindęs ir jisai purškia tepalą į stumo ertmę į vidų. Jisai sutepa žiedus ir atvėsina stumo karūną. Nu, kas yra pakankamai geras dalykas, nes šitie standartiniai stumai pakankamai geros ir tvirtos konstrukcijos. Ir jie turi tokį va, šitą juodą žiedą įlietą į lydinį. Nu, gaminant šitą stumą, tiesiog jį aplieja aplink šitą žiedą. Taip sutikėjom tvirtumą turbūt.
Na ir va, jis turi vieną oil skvirterio ir antrą oil skvirterio skylę. Per tas skylės jie tepasi, kaip sakiau, žiedus, tepasi pirštą, tepasi švaistiklio mažai, kaip čia pasakyti, įvorę. Tai va, ir, nu, neblogis stumai, todėl mes juos ir naudojame. Tai va, čia yra kitas stumas, kuris nėra pradegęs. Viskas atrodo žiauri cool. Tai va, stumai. Mes naudojame R20 stumo pirštą. Čia yra Z-kes, to Z32 Twin Turbo. Matosi, biški skirtumas yra senelė istorija, bet, nu, naudosim tą pirštą, kuris yra visose mūsų kitose stumose, kad nereikėtų keisti visų kitų pirštų į Z-kes tarp plus jų aukštis truputėlį skiriasi, tai reikėtų jos nudrošti, bet jis labai nežymus, tai nematau reikalo to dabar daryti. Tai va, toliau žiūrint į visus pažeidimus. Tai čia yra viršutinis kompresinis žiedas, jisai nuo karščio biški yra deformavisis. Jis turi tokių mažų aliuminio apnašų, bet čia nėra nieko žiauriai smarkaus. Jis aišku nuo karščio truputėlį pakeitė savo formą, bet nu, jisai nu, yra dar pakankamai geras. Bet labai didelis krūvis atkeliavo į antrą kompresinį žiedą. Ir kadangi priekinis viršutinis, tai yra žiedas, buvo propūstas, stumė toj vietoj, kur žiedas jungiasi, maždaug žiedas va taip pastatys, tai visas propūtimas keliavo per šitą žiedo sujungimą žemyn ir atkeliavo iki antro kompresinio žiedo ir tie žiedai buvo taip suorientuoti, kad tas pirmas žiedo sujungimas buvo šitoj vietoj. Ir matom, kad antras kompresinis žiedas gavo žiauri didelį temperatūrų krūvį, taip pat aliumo apnašų. Jis netgi deformavosi, biškai gal net ir pačio žiedo, ar tai ištirpo, ar tai pasimetė kažkur stumė. Na, įdomiai taip, žiauri kietas metalinis žiedas. Bet išsilydė gavęs tokią nesveiką apkrovą. Toliau yra tepalinio žiedo viršutinė, kaip čia pasakyti, sylas. Ar tai žiedas, nežinau, kaip vadinas lietuviškai. Nu, bet taip pat tepalinis žiedas, jis va šito vietoj gavo visą krūvį. Nėra labai didelės tragedijos. Nu, jis toks kietas. Solid žiedas, nu, anyway. Tiesiog prūpūtė ir prūpūtė, nes nu, jisai žiauri plonas, tai jis nelabai ką galėjo sulaikyti. Tarp šitų žiedų esantis spiroklė, tai jinai, nu, praktiškai sudegė, nes jinai yra iš paprasto spiroklinio plieno, jinai skirta laikyti žiedą, nu, ten tuos kitus du žiedus, kurie nubraukė ir nuskreipino teplą nuo senelių. Tai matom, kad čia žiūri, daug visokių aliumo apnašų ir tiesiog tas žiedas toj per patį vidurį jisai išsilydė. Ir tada visas krūvis nuėjo į antrą tepalinį žiedą patinį, kurį laiko spiroklė. Nu, šitą vietą biškį pradegė, nes nu, daugiau nebuvo nieko, kas sulaikytų visą tą benziną ir ugnį ir tą sprokstamą jėgą, kuri eina iš stumo degimo kameros vidaus. Tai va, žodžiu. Stumui šakės, žiedam šakės, tai naudosim kitą stumą, kitą, tai yra tą patį seną stumo pirštą. Panaudosim tas pačias C-klipus. Ir dar vienas dalykas yra, kad švaistiklis truputėlį turi apnašų. Čia yra liumo, ištirpusio liumo apnašos. Nieko žiauriai rimto, reikės viską nuvalyti, kad tos apnašos nepatektų į tepalą ir nenukeliautų į tepalo pompą ir visur kitur. Aišku, jos pakankamai nesunkiai nusivalo, čia nagu gramdant tik labai maža dalis jo nusivalys.
Nu, bet su kažkuo rimčiau patrinus, tai pakankamai nesunkiai nusivalo. Tai va, tiek reikalų pridaro ištirpestumas, o jis ištirpo turbūt nuo prūkštuko. Prūkštukus vešim tai tikrint ir žiūrėsim, ar būtent ten buvo problema ar ne, nes nu, kitu atveju surinkus, tai mes vėl turbūt sublauvinsim variklį, neišsiaiškinant to priežasties. Tai labai nesinori to daryti. Švaistiklis pavalius nusivalė žiūrį gerai. Net nebeliko jokios žymės, kad čia buvo kažkokių tai liumo apnašų. Biški pabrūžin su atsuktuvu, biški pabrūžin su Scotch Brightu ir kaip nuojas. Tai va, reikės čia išvalyti viską vidui, čia matosi truputėlį apnašų, reikės viską išpurkšti, išvalyti su brake cleaneriu, išpūst viską su slėgtu oru ir jisai bus kaip nuojas. O čia turime du stumus, kurios sumovau ant vieno piršto, kad galėčiau juos palyginti. Ir ką aš matau, bent jau iš pačio pirmo žvilgsnio, matau, kad naujasis šitas stumas yra labai nežymiai, bet aukštesnis. Ne, fokusuoja, bet maždaug biški matos. Tuoj su slangmačiu pamatuosim. Maždaug. Biški gal dulki yra. Bet grubiai. Rodo praktiškai nulį. Nulį. Minus vieną smarkiau spaudus. Tai pirmas dalykas yra, pamatuojam sijono aukštį iki tepalinio žiedo, tai yra apie kiam kablis 25, senasis stumas, maždaug taip pat. Tada pamatuokime, pažiūrėkime, nepabėga mūsų nulis. Plius minus apie nulį yra. Pamatuokime nuo apatinio tepalinio žiedo viršutinės briaunas iki stumo viršaus. Yra 16 kem 2 mil. 16 kem 1. Senajam stume yra apie 15 šem 9. Tai ten buvo 16 kem 1, jeigu gerai pamenu, 16 kem, nuėjom 15 7, tai yra kažkur 0,7 milo, turės būti nudrožta nuo stumo viršaus, nuo naujo stumo viršaus. Netgi sudėję ir sulyginę, mes matom, kad čia toj pusė, kur yra dvejetas, čia štoj pusė. Čia nesimato taškiuko, o čia yra toks įdubimas taškiukas, jisai žymi orientaciją, stumas šitoj pusėj eina į variklio priekį, nes šitos įdubos, kaip jis vadinasi, nežinau tiksliai, išėmimai voštuvam, tai šitoj pusėj yra intake'as, šitoj pusėj yra egzostas, jų forma vos skiriasi. Na, bet ten jau, reikės nuvežti mano mėgstamiausią mikrometrą. Ir paprašyti jų, kad nušlifuotų šitą naują stumą pagal seną stumą. Ir panašu, kad viskas. Dar matavau išėmimus oil squirteriam šitą ir šitą. Panašu, kad jie vienodi. Bet kai bus nušlifuotas viršutinė stumo dalis, reikės viską sudėti variklis oil squirteriais ir tiesiog žiūrėti, ar klierina, ar ne. Ir kadangi tai bus vienas naujas, neišsvertas stumas lyginant su senais, tai reikės išstraukti vieną stumą iš esančių dabar. Nu, vieną iš tų gerų stumų. Reikės iš jų nuimti visus žiedus ir susverti naują stumą su tais, kuriais yra. Nu, šitas stumas su šituo svert, nu, nėra tolko, nes akivaizdu, kad šitas bus sunkesnis, o šitas bus lengvesnis negu
tie, kurie yra geri, nes nu, čia trūksta gabalo aliumo ir jis turėtų būti tikrai ne vienu gramu lengvesnis. Tai va, story never ends. Atkeliavo blokas iš mikrometro, nuplautas ir nuhoninguotas. Žodžiu, visuose cilindruose matosi šviežias honas. Ketvirtas cilindras labai gerai išsivalė, neliko jokių apnašų. Čia esančios žymės, tai yra natūralaus išdirbio žymės ir pirmi du cilindrai biški mažiau turi, trečias, ketvirtas biški turi to daugiau, nes buvo linkus alkūnė. Nu, bet šitose vietose yra tik taip pati stūmo viršūnė ir kompresiniai žiedai iki ten nesiekė, tai, nu, realiai, neidealu, bet realios įtakos niekam tai neturi, kompresija bus tokia, kiek turi būti. Bloką nešlifavim, nes jis buvo prieš tai šlifuotas kartu su tepalo pompa, kuri čia dedasi iš priekio. Nu, bet dabar nieko to nereikės daryti, nes viskas tvarkoja. Taip pat atkeliavo alkūnė, nušlifuota, nuplauta, pagrindiniai indeklai 0,5, švaistikliniai 0,5, nes alkūnė buvo linkus 15 sotkių, tai ją ištiesino ir nušlifavo. Ok, tai čia yra pagrindiniai indeklai Taiho 0,5. Švaistikliniai Kingo 0,5, išilginio klibėjimo Taiho standartinio dydžio ir atkeliavo stūmų žiedai VG30 NPR. Nu, žiūrėjau, geras tapas. Stūmas nušlifuotas ir paruoštas dėjimui. 0,6 mylo nuimta nuo pačio viršausio. Nu, žodžiu, čia jau ready. Taip pat ir galva apiplauta, nušlifuota, viskas padaryta mikrometre. Iki surinkimo reikia plastic gauge'o, kad galėčiau paverifikuoti švaistiklinių ir pagrindinių indeklų clearance'ą bloko apačioj. Viso, viskas pamatuota, tik tai surinkant reikės patikrint, ar tikrai niekur nėra kažkokių klaidų matavime padaryta. Taip pat trūksta tarpinės dar, kuri tik pakeliui, nes tos standartinės nepernaudosiu. Nu, ne standartinės, tos, kuri buvo, nes buvo Tomeus metalinė daugiasluoksnė 88 mm diametro šito vietoj ir 1-2 mm storio. Paaiškėjo, kad turėjau plastic gauge'o, tik tai buvau draugui paskolinęs, atvežė atgal, ačiū, tai galim tą surinkimą. Surinkimą naudojam Redline Assembly Lube. Žiūrėjau, geras dalykas. Tai apatinė indeklų dalis yra tiesiog lengvai padengta tuo Assembly Lube'u. Reikės įdėti alkūninį, įdėti plastic gauge'ą, uždėti kepsus, priveržti su crank girdlu ir paverifikuoti. Taip pat reikės sudėti šilginio klibėjimo indeklus. Jie dedami yra į vidurinę indeklo golevietę. Iš abiejų pusių vienas ir kitas. Šita blizgė pusė turės eiti į alkūnę. O šita pusė turės eiti į bloko pusę. Tik tai reikia truputėlį patepti assembly lubo, kad jis užsihidrolokintų į vietą ir neiškristų tuo metu, kai laikus dabar. Nu, bet ten vis tiek reikės patept, kad jis ten tvirčiau įsikabinės laikytųsi. Plastic gauge'as sudėtas. Ant kiekvieno pagrindinį indeklo kakliuko po mažą gabaliuką plastic gauge'o. Ir dabar reikės supurkšti su purškiamu silikonu antrasias pusės ir sutorkinti. Blokas išardytas po surinkimo, visi plastic gauge'ai atrodo labai panašiai. Pirmo cilindro yra kažkas tarp 22 tūkstantųjų ir 25 tūkstantųjų, nu gal 25 ir atrodo
geriausiai. Kur tas antras? Antras yra apie 22 tūkstantasias. Trečias irgi panašiai apie 22 tūkstantasias. Ketvirtas apie 25 tūkstantasias lygi yra. Na, labai panašu. Paskutinis 25 panašu ir 30 tūkstantų. Nors ne, 30 gal biškai ir per daug. Apie 25 tūkstantasias. Manuale yra parašyta, kad turi būti nuo 4 tūkstantųjų, kas yra visiškai mažas tarpas, iki 50 tūkstantųjų, kas yra 500-osios. Tai čia yra, nu, mes esam per patį vidurį, tarp 20 ir 25 tūkstantųjų. Tai mes esam right on the money. Dabar liko tą vaškinę stelę nuvalyti nuo alkūninio išsiemus. Na, pakankamai lengvai valosi. Ir paskui viską surinkt ir bus done su alkūniniu. Nu, alkūninis nuvalytas, dėtas atgal, perteptas assembly lubu ir vėl ta pati tvarka, kaip ir praeitą kartą, visi varžtai nuo centro išorė užveržiami, tada atpalaiduojami ir tada dar kartą užveržiami ir su alkūninio bent jau pagrindiniais indeklais viskas done. Surinkta. Dabar sekantis žingsnis yra stūmai. Stūmų žiedai. Reikia sugepinti stūmų žiedus pagal manualą ir nusimt vieną iš šitų stūmų nuo švaistiklio ir susvert su naujoju, pasižiūrėt, ar nušlifavus nuo viršaus sutempa jų svorį. Taip. Tai išradžiau pirmą stumą ir pirmas stumas su pirštu be žiedų ir be locking pino yra 498 gramai. Naujas stumas su sero pirštu lygiai taip pat 498 gramai. Ledas. Švaistikliai surinkti. Kartu su stūmais sudėti pirštai, sudėti šitie retaining C-klipai. Pirštas suteptas su assembly lube. Reikės paskui sudėti indeklus, bet pradžiai reikia padaryti žiedus. Čia yra 87 mm VG30 šitų stūmų žiedai NPR. Ir čia yra first compression ring ir jos reikia matuot maždaug taip pirštais paprastai įdėjus į cilindrą paimt stumą ir pastatyti jį į tokią vietą maždaug kad, nu gal čia biškai per giliai, bet sustumus jį sustumu per stumo aukštį ir reikia pamatuoti ten esantį tą mažą tarpelį. Jis turi būti 0,2 mm viršutiniam kompresiniam žiedui. Tai pastikslinu manualę, tarpas turi būti tarp 0,2 ir 0,3. Tai pasirašiau savo tarpumatį nuo 0,2 iki 0,3. Tai maždaug 0,2 lenda, 0,2 5 mm, taip, nenori, o kur 0,3, sunku vieną ranką atrast, bet, o, va, čia 0,3. 0,3 0,3 ir nelenda. Tai galim sakyti viršutinio pirmo kompresinio tarpas 0,25. Tai yra tai, koks jis ir turi būti pagal manualą.
Tai sudėjus visus žiedus ir atidžiau pamatavus tinkamą aukštyje, matosi, kad daugumos jų tarpas yra apie 0,35 mm, kas yra biški daugiau negu manualas leidžia, ypač trečiam cilindre, yra biški laisviau. Manualas sako iki 0,4 galima. Tai čia mes labai arti ribos, bet pirmas kompresinis žiedas būstintose varikliuose turbavose gali būti biški didesnis, didesnių tarpų. Biški bus blaubajus ir pus per alsuoklį, bet truputėlį saugiau varikliui, nes prie didesnio laudo tie žiedai išsiplės ir tas tarpas sumažės. Tai aš manau, kad čia viskas ok, nors ir didesnė pusė. Pakeičiu biški nuomonę. Surinkus alkūninis nenorėjo švariai suktis. Tai pamėginsim kitą pirmatekso assembly loop. Jis truputėlį tasesnis ir žiūrėsim, ar lengviau variklis jo suksis, nes sausai prasukus variklį vien tik tai su redline'o assembly loop'u. Ant indėklų biški matosi tokių labai nežymių coatingo pasidėvėjimų. Čia realiai sotki net nėra nusidėvėjusi nuo šitų indeklų, bet jau matosi toks truputėlį. Lengvai tariant, pasibrūžinimas tos vietos, kur blizga. Tai mėginsiu dabar stepti su pirmą tekstu, žiūrėsim ar pagerės. Surinkta viskas iš naujo su naujo tepalu. Ir daug geriau sukas. Jaučiasi, kad prie plus 10 laipsnių jis toks tarštas. Ir turėtų galbūt švelniau suktis prie plus 20, plus 30. Nu, bet daug geriau negu kad buvo. Daug švelniau. Ir tas initial pasukimo jėgos daug mažiau reikia. Cool. Surinkau švaistiklinį anglą iš švaistiklį ir pamatavau tarpelį su plastic gauge'u. Tai tarpelis yra 45 tūkstantosios. Tai yra 4,5 šimtųjų. Kai manualas leidžia paklaidą iki 600, tai mes ten, kur ir turi būti. Cool. Sudėjau naujus žiedus į stūmą ir jų orientaciją dabar reikia pagauti. Tepalo spiruoklės sujungimas turi būti čia, va jis yra. Jis maždaug yra maždaug toje vietoje. Tada apatinis tepalas spiruoklės žiedas yra šitas. Tada viršutinis spiruoklės žiedas yra šitoje vietoje pozicijoje. Tada antras kompresinis žiedas. O, čia va yra variklio priekis. Taip pačioj kairėje yra čia va. O viršutinis kompresinis žiedas turi būti maždaug va šitoj pozicijai. Biškį paslinksiu. Va šiuo maždaug šitoj. Ir šitaip visus keturis stūmus po 5 žiedus, 20 žiedų supozicionuoti ir sudėti į variklį. Nu, čia toks ilgai užtrunkantis darbas. Visi švaistikliai su stūmais, žiedais, indeklais, viskas surinkta į krūvą. Žiedam suspaust naudoju visieko žiedų suspaudimo kūginį įrankį. Indeklas pertaptas Permatex Ultra Slick'u. Ir reikia dabar jį krauti į vidų. Nu, ta bus labai sunku padaryti vieną ranką. Bet nors. Pup. Na, šitas metodas su 87,5 žiedų suspaudėjui nepasiteisino, nes stumai yra 87. Ir pusė milo lieka nesuspausti žiedai apatiniai vietoj, jie kliūna ir nenori lys žemyn. Tai tenka išsitraukti žiauriai lievą oldschoolinį žiedų suspaudėją ir su juo mėginti.
Visi švaistikliai sustumai sudėti, išskirs liko vieną kakliuką uždėti. Švaistiklio indeklo spina šito vietoje, šito vietoje. Tai jis turi eiti šitaip. Nu, reikia biškį alkūnį pasukti, kad per crank griddle dėtųsi į tą vietą. Ledas. Sekantis yra grandinė žvaigždė. Čia taip dedasi. Ir tepalo pompos drive. Va šitaip. O čia statusi tas woodroof key škyvui, kuris šito vietu statusi. O čia tepalo pompą užsidengia. Sudėta grandinė su šliaužykliais. Šitas šliaužyklis yra S13 pilnai plastikinis. Vėliau jis buvo pakeistas į metalinį insertą turinti. Šitas yra metalinis insertas kartu su kažkokiu labai slidžiu plastiku, kuris neturi beveik pasipriešinimo slystant grandinį prie jį. Tai, čia pakankamai viskas paprastai. Čia yra grandinės oil squirteris, kuris purškia čia visur tepalą ir sutipinėja grandinę, kad jinai lengviau slystų. Vėliau čia užsidės tepalo pompą, šitas eis į viršų. Tai grandinė su šliaužykliais uždėta jau prieš tai, tada tepalo pompa, škyvas ir škyvo varžtas. Viskas dabar keliauja ant bloko, vandens pompa. Škyvai, škyvas prisuktas, baffle plate'as, reikės paskui uždėti oil pick-up'ą pamodifikavus, galinis rebokšlis alkūnio, oil pick-up'ą modifikuoti reikės padaryti įpjovas, kaip S14 turi, tam, kad jeigu karteris netyčia prisiliestų prie oil pick-up'o, kad jis neužsisirptų, tai čia tokias, nu, safety feature, kur ant S14 buvo, ant 13 ne. Paskui baffle plate'as, oil pick-up'ui, karteris, nu žodžiu, daug visko plaut ir rinkt viską į krūvą laukiant tarpinės. Modifikuoju oil pick-up'ą. Su bulgarkė biškį pjau, nu kreivai, bet veiks. Čia originalus koks buvo. Čia pamodifikuotis. Tai uždėtas karteris, oil pick-up'as, kuris modifikuotas. Dabar šitas dangtelis. Šitaip. Ir tada bliūdas. Senas geras nesaninis aliumas. Ten sriegio nebėra, o jis čia. Nu nieko, bet mes turim helikoilą. 10 man pusantro. Ir tokį spiroklį. Sutvarkytas sriegis. Su helikoilu, viskas susukta, engine mountai. Genero breketas, aušinimo, engine mountas kitoje pusėje, liko tik tai tarpinę sulaukti šiukiai. Ir tada galva, turbaka ir visa, kas liko. Atkeliavo tame aus galvos tarpinę ir reikia susukti RP smeigės ir detarpinę virš galvą. Pabjūris reikalas yra tepti hermetikų visiškai naują metalinę tarpinę, bet taip pat reikia sutepti ir to vietoj, kur tepalo pompa prie bloko remiasi abiejose pusėse. Šita tomėjau tarpinė yra iš tiesų nuo S14 variklio, nes šito vietoj pas S14 yra VTC maitinimas tepalo, pas S13 čia nieko nėra. Nu, bet galva čia gražiai prispaudžia ir čia jokių lygų nebūna, nieko viskas tvarkoja. Nu, tai anyway. Ne REDTOP 13 tarpinė, bet 14. Nu, bet jie ir neskiria, kad gamintų REDTOP ir 14 su VCT, tai jokis skirtumo nėra. Galva uždėta ir suteptos
špilkos molibdienį teplą tam, kad torkinant tolygiai užsiverštų. Reikia trim žingsniais veršti iki 120 N. Galva užtorkinta, dabar reikia sudėti kompensatorius į jų vietą ir reikia sudėti rokerius. Rokeriai turi du šimus, šimas su grioveliu keliauja į variklio priekį. Šimas plokščias keliauja į galą. Ir tada rokeris dedasi ant kompensatorio ir įsistato į priekinį šimą. Ir taip 8. Rokeriai sudėti, visi šimai savo vietose. Viskas sėdi tvarkingai. Kompensatoriai savo vietose. Dabar reikia dėti vilinėlius. Čia yra HKS-o 256 vilinai step 1 su HKS-o žvigždėm. Čia intake'o. Čia išmetimo pusė. O čia šitas yra camshaft angle sensoriaus drive gear'as. Sudėti vilinėliai. Vilinėlių lankeliai. Tepimo vamzdėliai. Tai veikia maždaug taip, kad teplas ateina per šitą lankelį, eina į vamzdelį ir ten esančias mažas skylutės varbina tiesiog tepalą. Ir šitaip yra vilenėlį sutepami. Nu, labai senovinė technologija, bet nu, veikianti. Tai žodžiu, priekyje sudėta grandinė, pastatyta į tokią poziciją, kaip turi būti. Šitie dabūda turi būti viršų. Nu, ir tam tikras dantų skaičius tarp šitų turi būti. Ir čia dabar reikia suveržti vilenėlių varžtus ir įdėti grandinės į tempėją. Biškį prašovau su grandinės taimingu. Buvau neuždėjęs ant šito narelio. Tarp šitų dviejų žymių turi būti 20 narelių. Dabar yra 20. Bet visi taimingai yra ant grandinės ir jinai slepiasi po teplo pompą ir neįmanoma nieko pamatyti vidui. Tai nu, trial and error būdu nuimtas įsirbimo vilenėlis, tai yra jo žvigždė ir dabar viskas surinkinė atgal. Vilenėlio padėties daviklis statomas tai į šitą skylę į išmetimo vilenėlį. Tik tai ten esanti vieną iš dviejų taškų reikia sulygiuoti su čia esančia žyme ir sudėjus į krūvą antroji žymė turi lygiuoti su šita žyme. Nu ir maždaug taip žinai, kad tu pataikėjai su vilinėlio padėties davikliu į tinkamą vietą. Toliau ant surinkto variklio keliauja daugias sluoksnė metalinė išmetimo tarpinė. Ir bus uždėtas turbakas. Turbakas yra Gareto GT2871R guolinis turbakas, kuris labai tinka SR-ui. Ir reikia pasižiūrėti į išmetimo flanšą, ar niekur neleido. Ir visokie tokie pajadavimai, nu, daug smarkesnių, aišku, reikia indikuoja, ar leidžia ar ne, šiaip viskas labai tvarkingai. Ketvirtas cilindras pilnas tepalo buvo, dėl to, kad buvo pradegęs tūmas. Tai nevalysiu nieko, nes išsivalys savaime. Ir tiesiog nuvalyt plokštumas ir dėt su šaibom ir variuoja tom kontruojančiom viržlėm. Dar viena smulkmena, kuri lieka nepaminėta, tai čia yra guolinė turbina ant SR-o ir jai reikia tepalo restriktoriaus. Čia yra specialus varžtas, kuris turi, jeigu matysis, ten viduj esanti skylė sumažėja iki 1 mm ir taip yra apribuojamas tepalo slėgis ir tepalo kiekis, kuris patenka į guolinį turbiną, nes guoliniai turbinai nereikia tepalo plevelės, ant kurios jinai turi suktis, tai realiai užtenka tik tai
tokio varžto su labai mažu restriktoriu, 0,9 mm. Išmetimo pusė surinkta. Įsirbimo pusėj visi pečiukų ir laisvos eigos šildymas, sklendės pašildymas. Čia termostato housingas anksčiau uždėtas, temperatūriniai davikliai. Na, žodžiu, daug visokių aušinimo dalykų. Pabaigta rinkt karšta pusė, visas intake'o kolikas su visais breketais, idlo vamzdeliais, aušinimo ir šildymo sklendės ir idlo šildymo šlangutėm. Toliau reikia susukt visas šitas špilkas ir dėt vožtuvo dangtelį. Ok, ilga naktelė, bet variklis jau surinktas. Visa intake'o pusė, turbako pusė, vožtuvo dangtelis. Dabar nesusuktas žvakės ir nesudėti koilai tam, kad galėčiau aš įdėjęs į mašiną variklį prasukt ant starterio tol, kol tepalas lėgis sukils, tai daug lengviau starteriui sukt, kai žvakių nėra. Tai dabar liko tik tai dėti mašiną, pilt skyšiais ir kurt.